Labą dieną visiems. Kalbėsiu šiandien turbūt ilgai, pasiskyriau beveik 1,5 valandos su jumis, nesumeluosiu, šiek tiek pergyvenu, kadangi kalbėsiu, išnešiu, vadinkim, ištransliuosiu naujausią informaciją, kurią su kolegomis pateikėme mokslo studijoje. Ši mokslo studija gyvai, kurią galėsime jau pačiupinėti ir jūs taip pat galėsite pavartyti, jinai išeis rugsėjo pradžioje. Tai trumpai, tikrai aš tikiuosi, užnorinsiu jūs daugiau pasidomėti, pasiskaitinėti, galbūt kolegos sugalvos kažkokius ateityje seminarus šią tematiką, bet tikrai nebejoju, kad jūs patys esate puikiausi ekspertai. Taip, tai šiandien tema mokinių pažangos ir pasiekimų vertinimo instrumentų konstravimas matematikos pamokose, akcentuojant pradinės klases. Tema labai opi, šiai dienai tikrai visa Lietuva apie tai šneka, ne? Visi, kas stengiamės šiek tiek mąstyti kitaip, galvoti, kaip tos mokinius pritraukti, kaip mokinių pažanga ir pasiekimai vertinimo apskritai problematika Lietuvoje galėtų pakisti. Jeigu imtinai kalbant tai, kad mokinių pažangos ir pasiekimų vertinimo problema Lietuvoje bendro ugdymo mokyklose, ypač pradinėse klasėse, nagrinėjama fragmentiškai. Mes kalbam daug, kažkas vieną darbą daro, kažkas kitą darbą, bet kad tai būtų visuminis objektas, tai pakankamai sudėtinga ir tai nėra, vadinkim, plačiai visuomeniai ištransliuota. Sakytumėm, kad šiai dienai bene išsamiausias ir aktualiausias šiuo metu mokinių pažangos ir pasiekimų stebėsinos klausimą atskleidžiamas tyrimas yra gerbiamos Jekaitinės, tai 22 metų monografija. Štai toje monografijoje tikrai galima surasti jau informacijos apie mokinių pažangą. Taip, pirma potėme, tai yra pradinio ugdymo pasiekimų pažangos vertinimo instrumentų nauda. Na, jeigu šnekant teorinių aspektų, matom, kad Lietuvos pažangos strategijoje keliamas uždavinys siekiant sumanios visuomenės, tai kad tobulinti mokinių pasiekimų vertinimo sistemą ir ypač pasiekimų pripažinimo procesą. Tai kaip matom, tai koncentruota egzaminų sistema pertvarkyti į darnę įvairios mokymosi veiklos rezultatų kaupimo ir pripažinimo sistemą, kuri fiksuotų visą gyvenimą nuolat didėčią asmens patirtį ir pripažįsta vis aukštesnį išsilavinimą. Matematikos mokymosi sunkumai yra apibrėžiami įvairiose grupėse ir neveltų jie yra šiai dienai ypač mokslininkų dėmesio centre, nes tikrai matom labai dėsningą netolygumą ir ypač tai sąlygoja 12 klasės brandos egzaminai. Bet aš visuomet sakau, pagrindą pamatą reikia statyti nuo pirmos klasės, nuo pradinės klasės. Ir tikrai lenkiu galvą prieš ypač tą sudėtingąją terpę pirmas, antras, trečias, ketvirtas klases. Nuo jūsų gerbėmieji mokytojai, gerbėmieji pedagogai yra startas, kaip jūs užnorinsite vaiką mokinti, mokinsite, pamėgsite, ypatingai tikrai matematika yra labai tikslus dalykas, samprotavimo įvedantis. Daug, na, mes vėlgi ištektam apie problemų sprendimų prieimimą. Šiai dienai netgi naujose programuose yra tam tikra netgi skiltis išvesta problemų sprendimo prieimimui. Tai
tai, ką jūs darote, yra labai, labai svarbu. Taigi, kad problema aktuali, leidžia manyti iki šiol atliktų tyrimų duomenys. Neįspręsti matematikos mokymosi sunkumai pradinėse klasėse, kaip ir minėjau, gali lemti nepakankamą mokinių pasiekimų lygį vėlesnėse klasėse. Na ir kas mokinių, kas tas yra? Tiesiog aš priminsiu, tikrai nevesiu tokios labai jau rimtos jums paskaitos apie mokinių pasiekimų ir pažangos vertinimą. Tai, kad tai yra kriterijais grįstas ugdymosi ir mokymosi stebėjimas ir grįžtamasis ryšys. Tai yra informacijos apie mokymosi procesus ir rezultatus. Rinkimas, kaupimas, naudojimas mokymo ir mokymosi kokybei, užtikrinimo bei interpretavimas. Jeigu išnekant apie ugdymo praktiką teoriniu aspektu, tai kad ugdymo praktika yra grindžiama behaviorizmo, kognitivizmo ir konstruktivizmo teoriniais konstruktais. Na, žinom, iš tikrųjų tokie korifėjai kaip Piaget teorija, ne? Behavioristinių požiūrių vertinimas yra pasiektų rezultatų, tai yra išmokimo patikrinimas arba kontrolė. Tai yra įvertinimas, ko išmokstama. Na ir matom, tai vėlgi ne mano, tai yra mokslininkų mintis, tai ertme, Eisenbacherio teorijų pagrindimu. Kognityvistinių požiūrių vertinimas skatina mokymasi. Todėl iš proceso pabaigos perkeliamas į pradžią ir įterpiamas į tolimesnį mokymą bei mokymasi. Taigi, toks vertinimas apibūdinamas kaip vertinimas mokymuisi. Vertinimas mokymuisi ir vertinimas kaip mokymasis pasižymi gale skatinti vaikus mokintis. Socialinio konstruktivizmo požiūriu kompetencijų ugdymas ir plėtojimas vyksta bendradarbiaujant. Tai vėlgi, manau, tikrai jūsų pamokos yra praturtintos aktyvių bendradarbiavimo metodų, tai kaip tokių kaip komandinis darbas, projektai, įvairūs debatai. Tai begalė tikrai labai daug metodų, kurių pagalba galima spręsti iškilusias problemas, spręsti teikiant įvairias temas ir tikrai rasti įvairių įdomių sprendimų. Ir aš tikrai turiu nemažai dėstau ir kolegoms jūsų, tai tikrai tikrai taiko ir labai smagu matyti, ypatingai tuomet, kada įtraukia mokinius turinčius žemesnius pasiekimus, aukštesnių mokymosi pasiekimų mokiniai bendradarbiaudami vienas kitiems padeda, tai tikrai yra labai įdomios patirtis. Ir toliau jau pradėsiu truputį kalbėti, išskirdama vertinimus. Tie, kokie jie yra, tikrai aš jų visų, apie juos visus nekalbėsiu, tik fragmentiškai paminėsiu, kurie yra taikomi ir kurie buvo aprašyti ir mūsų mokslo studijoje. Tai apibendrinamasis, sumuojamasis, dar kitaip vadinamas vertinimas, tai formaliai patvirtinti mokinio ūkdymosi rezultatai, baigus programą, kursą arba modulį, ar šiaip kitą kažkokį mokymosi etapą. Tokie vertinimai paprastai būna nacionaliniai ir atliekami viso šalies mastu ir siejami su makro lygio stebėsena, tai yra šalies regiono atskaitomybė. Jie yra mažiausiai lankstus iš visų vertinimų. Apibendrinamojo vertinimo paskirtis nėra skatinti arba palaikyti mokymosi. Jo pagrindinis tikslas yra formaliai patvirtinti mokinio ugdymosi rezultatus, baigus programą, kursą ar tam tikrą modulį. Dabar sparčiai įsitvirtina formuojamasis vertinimas. Jeigu šnekant
Apie ką jisai yra, tai ir kaip jisai atliekamas, tai yra mikrolygio vertinimas, kurį gali atlikti ir atlieka didžiąją dalim mokytojas. Nes mokytojui labiausiai ir tenka atlikti štai šio vertinimo įvertinimą, vadinkim tai. Jo tikslas yra įvertinti apie mokinio temos mokinių žinias, gebėjimus, žinių lygį, nustatyti mokymosi spragas, išvelgti mokinių mokymosi probleminės vietas, ydingą supratimą ir teikti paramą čia ir dabar. Tikrai man teko pačiai ne kartą matyti ir netgi stažuotis vienoje iš Skandinavijos valstybių. Formuojamojo vertinimo tikrai seniai pakankamai jie atlieka, bet tikrai tai yra labai laikui imlaus mokytojai. Tikrai suprantu, kad šiai dienai tai yra vienas iš sudėtingesnių, tačiau labai aktualių ir įdomių vertinimo formų. Bet visa tai didžiaja dalim nugula ant mokytojo pečių, na, perkeltinė prasme. Užtat sakau, aš labai džiaugiuosi, kad tai atlieka mūsų mokytojai. Taigi, kitaip tariant, šis vertinimo tipas leidžia mokytojui surinkti informaciją apie jo ugdymo, mokymosi priemonių veiksmingumą. Nukreipia ieškoti naujų mokymosi kelių, individualizuoti ugdymo arba mokymosi programą. Na vėlgi, žinant tai, kad žingsniuojame į mokymosi tuomet, kada turėsime kitokių vaikų klasėse, tai formuojamasis vertinimas bus vienas iš pažangiausių metodų. Na ir prieinu prie tarpinių vertinimų, apie kuriuos šiandien daugiau ir pakalbėsiu. Ir jie yra tiesiogiai susijęs su ugdymo programa ir gali būti atliekami klasės, mokyklos arba savivaldybės mastu. Tarpinį vertinimą tikrai gali atlikti pats mokytojas, vėlgi žinodamas savo klasės mikroklimatą, socialinį kontekstą. Ir įvertindamas savo mokinių žinias ir savo atliekamą darbą. Gali pakoreguoti mokymą savo klasėse be mokytojo. Tai kitas gavėjas gali netgi būti aukštesnio lygmens, tai yra švietimo arba savivaldybės lygmens. Vėlgi tai gali atlikti tarpinius vertinimus ir savivaldybės mastu, nuteikiant mokytojams rekomendacijas. Kaip galima patobulinti, nesakau, kad pakeisti, bet patobulinti tam tikras įvestas spragas arba pagerinti jūsų atliekamas mokymo procesą. Tarpiniai vertinimai yra atliekami mokslo metų eigoje, siekiant įvertinti mokinių žinias ir gebėjimus susijusius su ugdymo programos akademiniais tikslais. Kad būtų galima informuoti mokyklos vadovus, mokinių tėvus, galų gale padaryti savo analizę apie tam tikrus sprendimus, kuriuos jūs norite priimti savo klasėje arba mokykloje, ar net savivaldybės lygmenį. Tarpiniai vertinimai, kaip ir minėjau, atliekami kelis kartus per metus. Jie gali būti atliekami 2, 3, kai kuriais atvejais ir 4 kartus. Tarpinius testus gali kurti patys mokytojai. Tuomet, kada kuria patys mokytojai, tai tokie testai gali būti naudojami tik savo klasėje. Kadangi aš pateiksiu skaidres, kaip atliekami tarpiniai vertinimai, kaip jie validuojami, jau tuomet, kada galima būtų teikti savivaldybės arba valstybės lygmenių, tai turime turėti tam tikrą skaičių patikimumą tų testų ir taip toliau.
Mokykloje tai yra mokytojai, su kuriami testai gali būti atliekami skyriaus ar temos pabaigoje. Vėlgi, kokį tikslą jūs išsikelsite? Kaip gali būti tarpinio vertinimo, pavyzdžiui, tai tarkim, svarbu užtikrinti, kad testas yra visiškai suderintas su tam tikrais standartais. Ne? Tai vėlgi, šiuo momentu aš kalbu apie mokytoją, kuris pats gali susikurti savo testus. Tai vėlgi galiu paakcentuoti dar kartą, kad tokie testai atliekami skyrių ar temų pabaigoje. Toliau duomenys yra analizuojami ir lyginami platesnių kontekstų. Tai vėlgi, koks turėtų būti teorinis rezultatas ir kiek jūsų klasės mokiniai surinko tikruoju rezultatu. Ir tuomet jūs tikrinti galite paanalizuoti, ar galbūt per sudėtingos temos, galbūt išaiškinimo lygių, o galbūt mes neturim grįžtamojo tikrojo ryšio iš mokinių. Taigi, tarpinio vertinimo metu mes galime savarankiškai įvertinti mokinių mokymosi spragas. Tai yra sužinoti, kaip mokinys išmoko pateiktą medžiagą. Ar klasė yra pasirengusi pereiti prie kitos temos arba skyriaus? Įvertinti konkrečios ugdymo programos veiksmingumą lyginant su kitomis alternatyvomis. Nu, tarkim, yra, mes dirbant kažkokiu N pedagoginiu metodu ir tą pusmetį, tą mėnesį, tą temą, tą skyrių, tik tai taikom, tarkim, projektinį mokymąsi, padarom analizę, tarpinį vertinimą, įsivertinimą ir matom, ar mums jis tinka, ar netinka, ar mes turim kažkokį pokytį daryti. Taigi, tai yra tie tarpiniai testai gali padėti mums numatyti, prognozuoti mokinio klasės, netgi mokyklos rezultatus, reiškia, mes po truputį ruošiamės standartizuotiems testams. Jokių būdų tai neturi būti priimta kaip dogma, kad vaikas, mes turime žiūrėti į vaiką ir iš sveikatos pusės, kad tai nesukeltų vaikui streso, kad tie testai jokių būdų nebūtų tai, kad atėjęs vaikas jau jisai esą nerimo būsenoje, kadangi tai bus testai. Tai turi būti visiškai normali aplinka, normaliai priimtina vaiko nestresinti tėvam, neištransliuoti, kad bus tarpinis vertinimas, kad mes kažką darysim, mes žiūrėsim, ar jūs blogai, ar gerai mokotės. Ne, tai turi būti visiškai neutralus procesas, kad vaikai jaustųsi komfortabiliai. Tada jūs tikrai turėsite pačius geriausius, puikiausius rezultatus. Na ir apibendrinant, noriu pateikti, kuomgi tikslingi ir kuomgi naudingi tarpiniai vertinimai. Taigi, tarpiniai vertinimai taikomi siekiant palyginti mokinių gebėjimus su konkrečiais rezultatus, su konkrečiais akademiniais tikslais, kurie suplanuoti įgyti konkrečių mokymosi laikotarpį. Tarpinio vertinimo rezultatai neturėtų siaurinti mokymosi galimybių, taigi jie priešingai turi kurti prielaidas jas plėsti, atliepiant kiekvieno mokinio poreikius. Tarpinio vertinimo rezultatai turi būti lengvai interpretuojami, pateikiamos aiškios rekomendacijos, kaip naudotis rezultatais. Taigi tarpinio vertinimo rezultatai leis priimti sprendimus klasės mokyklos lygmeniu. Puiku, kada į tokią veiklą yra įtraukiami ir tėvai. Tad tėvai po tokių tarpinių vertinimų jūsų klasės valandėlių metu yra supažindinami su vaikų rezultatais. Jūs galite netgi naudoti šios tarpinius vertinimus
kas pusmetį, kada atliekame, manau, kad jūs tikrai darote dvi šalius, tri šalius pokalbius, tu šiuo atveju dvi šalius, tri šaliai galbūt pas jūs yra kažkaip dalykininkas, kad jums galėtų pagelbėti, bet manau, arba ekspertas, arba socialinis pedagogas, bet jūs galite naudoti tokiuose dvi šaliuose pokalbiuose, pateikiant N mokinio rezultatus. Tai, kad pakelt mokinių motivaciją, rezultatus ateities rezultatams. Na ir štai čia vėlgi prašysiu kolegės Indrės dar įmesti linką į pokalbių langą su kodu ir norėčiau taip pat, kad jūs pasidalintumėte, kokius dažniausiai naudojate vertinimo būdus. Taip, ir aš dalinuosi ekranu, kokius rezultatus turime. Taip, kolegos, matau, kad didžioji dalis yra naudoja formuojamą įvertinimą, na, laukiam dar rezultatų, tikrai mūsų yra 140 dalyvių, vieni daugiau mažiau aktyvūs, kiti ne, dar kokias kelias minutės luktelnam. Va, štai turim ir mini analizę Lietuvos. Jeigu kartais mūsų terpėje yra švietimo ekspertų, tai iš karto galim pamatyti pradinio ugdymo, kokie vertinimo būdai labiausiai dažniausiai akcentuojami pradinėme ugdyme. Na, matau, jau skaičiai nebejuda, tai dar truputį juda, pokytis yra, bet jau yra nežymus. Ir matom, kad vis dėlto didžioji dalis mūsų kolegų naudoja formuojami vertinimą. Bet turime ir kolegų, kurie naudoja tarpinį vertinimą ir tikrai gale kviesiu tikrai labai pasidalinti įspūdžiais ir patirtimi. Jau dabar matau, kad net ne 4, o visi 11 kolegų naudoja tarpinį vertinimą ir tikrai norėsim išgirsti iš jūsų potyrius taikant šį vertinimo būdą. Ir keliauju toliau į pranešimą. Na ir antra dalis mano pranešimo, tai yra pradinio ugdymo matematikos pažangos stebėsenos, pasiekimų, vertinimo, instrumentų metodologinės charakteristikos. Šis pradinio ugdymo matematikos mokymosi pasiekimų pažangos stebėsenai skirtas matematikos pažangos testų rinkinys buvo suformuotas pirmai antrai klasiai, renkam dabar duomenis trečiai ir ketvirtai klasiai. Galbūt ateities mūsų darbas, tai yra 23-24 metais, pateikti dar vieną mokslo studiją, kuri taip pat bus tiesiogiai impactas arba tiksliau orientuota į mokyklas, kaip ir šita mokslo studija, kuri, kaip ir minėjau, pasirodys rugsėjo mėnesį, yra orientuota mokykloms, kad mokytojas imtų, bandytų, darytų pagal visas rekomendacijas. Taigi jis sukurtas pagal tuo metu dar 2008 metais pradinio ugdymo bendrąsias programas ir prieš mokyklinio ugdymo bendrąją programą ir atnaujintas pagal prieš mokyklinio pradinio pagrindinio ir vidurinio ugdymo bendrąsias programas jau 2022 metų. Taigi rinkinį sudarė vienas testas parengtas pagal priešmokyklinio ugdymo programą, po du testus parengtus pagal pirmos ir antros klasės matematikos ugdymo programas. Šitie rinkiniai buvo daryti ir renkami duomenis berods 4 metus, visą chronologiją aš jums taip pat irgi parodysiu. Turėjome keletą projektų, dirbome kartu su ir mokytoja, mūsų tarpe yra mūsų komandoje mokytoja metodininkė gerbiama Janulevičienė, taigi turim tikrai jūsų kolegą, mokytoja, pradinių klasių mokytoja Rūnė Janulevičienė, kuri tiesiogiai mus konsultavo, buvo mūsų komandoje ir dalyvavo keliose projektuose.
Taigi pirmasis rinkinio pirmai klasiai parengtas 2018 metais pagal tuo metu galiojančias ugdymo programas. Na ir kaip matom, čia yra keletą projektų, kurių projektų dėka šitas rinkinys išvydo šviesą. Na, štai šita žalia didelė lentelė, aš apie jos irgi taip pat gal daug nestosiu, bet jūs tikrai, jūs ją mokytojai puikiausiai žinote, kad tai iš bendrųjų ugdymo programų lentelė ir kurios pagalba, o tiksliau privalome naudoti ir rengti įvairius testus. Na ir kaip vykdomas ugdymo procesas, jūs taip pat naudojatės štai šitą lentelę, jinai šiek tiek galbūt yra susisteminta. Matom, pagal pradinio ugdymo bendrasias programas, prieš mokyklinio, pradinio ir vidurinio ugdymo programas jau 2022 metų. Ir kaip išsiskirsto potėmės nuo skaičių išskaičiavimų, matom, kad skaičiai skaičiavimai, reiškiniai lygtis ir nelygybės 2008 metais buvo išskirti. Šiai dienai įkrenta į vieną į skaičius ir skaičiavimus ir matematikos turinio srityse. Pagal matematikos pažangos testus matome, kokios yra potėmės, kas atsiranda ir tarpiniuose testuose. Geometrija, matai, matavimai. 2008 metais taip pat buvo išskirti pagal tam tikras potėmes, na, 22 metais įkrenta į geometriją ir matavimus ir atsiranda atskiras skiltis, duomenis ir tikimybės, na, tai sąlygoja su ankstesne statistika. Į matematikos pažangos testų rinkinį įtrauktos užduotis apima būtinasias matematikos turinio sritis. Tai yra skaičius, skaičiavimus, reiškinius, lygtis, nelygybės, geometrija, matus, matavimus, statistika, duomenis ir tikimybės. Na, prieš tai jums parodžiau lentelę, kurios pagalba, kuri, vadinkim, buvo mūsų pagrindinė atsispiriamoji lentelė, nuo kurios pradedam konstruoti testus. Na ir testų sandaroje yra įvairūs įtrauktos reiškiniai lygtis ir nelygybės. Kaip matom, senosiose programuose buvo savarankiškas rytimi, naujosiose bendro augdymo programuose perkelta į skaičių ir skaičiavimų sritį. Kaip reiškiniai lytis ir nelygybės, dabar jau yra perkeltos į kitą sritį. Naujose programuose išskirta nauja turinio sritis modeliai ir sąryšiai. Na, manau, kad tikrai jūs esat visi 100% jau susipažinę su naujomis. Senose programuose tai buvo skaičių ir skaičiavimų turinio srityje. Testuose yra užduočių, kurioms susijusia su reiškiniais lygtimis ir nelygybėmis, bei užduočių, kurios apima dėsningumus, tai sekas. Tai yra dabar įtrauktos į modelių ir sąryšių turinio sritį. Svarbu akcentuoti tai, kad sukurto matematikos pradinio ugdymo programa grįsto testo sandara ir užduočių rinkinys atitinka ankstesnių ir atnaujintų matematikos pradinio ugdymo programos turinio sritis. Na, ir štai čia vienas iš pavyzdžių testo užduoties atitinkančios modelių ir sąryšių turinio sritį pavyzdys. Na, matom nupieštas, kuris katės, čia pirmai klasė yra skirtas, pirmam testui, pirmai klasė. Pagal seką turi pratesti paveikslėlių seką. Matematikos pažangos testais siekiame įvertinti mokinių gebėjimus pagal tris gebėjimų grupės. Atskirti, tai yra aukštesniuosius mąstymo gebėjimus ir matematikos veiklos rytis. Tai matematikos žinios ir supratimas, tai yra faktai, procedūrų ir sąvokų žinojimas, supratimas, algoritmai, taikymas standartinėse situacijose. Matematikos taikymas, tai yra mokinių gebėjimas pritaikyti matematinės žinias, sprendžiant
sąlyginius ir ne uždavinius, ar atsakinėjant į klausimus standartinio algoritmo taikymus gyvenimiškose situacijose. Na ir aukštesnėji mąstymo gebėjimai, tai yra sprendžiant nestandartinius probleminius uždavinius, kūrybiškai pasinaudoti žinomais matematikos faktais, procedūromis, strategijomis ir metodais. Na štai čia dar viena grandiosinė lentelė, kurios pagalba taip pat buvo sudarinėjami testai. Tai pagal kognityvinių gebėjimų grupės, tai tarkim žinios ir supratimai, matom, kad pagrindinės žinios padeda atkartoti matematinės sąvokas ir suvokti pagrindinius faktus. Na ir būdingi kokie yra gebėjimai, prisimena, atkuria pagrindinės matematinės sąvokas, simbolius, apibrėžimus, skaičių sandaras, savybės ir taip toliau. Taikymo srityje matematinių įrankių, tai yra sprendimo būdo algoritmų brėžimų bei matavimo įrankių panaudojimas įvairiose kontekstuose. Problemos kontekstai yra įprastai pažįstami. Na ir kaip tai veiklinama, tai pasirinkimas, tai yra sprendžia įprastų žinomų algoritmų uždavinius, pasirenka veiksmingą metodą, strategiją, sprendžia lygti, spėjimo būdu arba apskaičiuoja, nu, tarkim, ten stačiakampiai, perimetrai, plotai ir taip toliau. Na ir kaip įvelkami aukštesnėji mąstymo gebėjimai, jūs irgi taip pat puikiai žinote, tai yra gebėjimas analizuoti, sisteminti, vertinti ir kūrybiškai taikyti įgytas žinias nestandartinėse gyvenimiškose situacijose. Tai nustato apibūdina ryšį tarp objektų matematinėse situacijose arba naudojasi juo. Na ir toliau pateikiu taikant testą, vertinami trijų sričių mokinių pasiekimai. Tai yra gilaus supratimo ir argumentavimo, matematinio komunikavimo ir problemų sprendimo. Testų užduotis yra proporcingai atitinka mokinių pasiekimo lygių požymius. Tai yra slenkstinį, patenkinamą, pagrindinį ir aukštesnį. Kuriant matematinės pažangos testų rinkinį, užduotis formuojamas atsižvelgiant į bendrosios ugdymo programose pateiktas matematinio turinio pasiekimus rytis, lygius, požymus ir kognityvinių gebėjimų grupės. Na ir štai čia vienas iš pavyzdžių, vieno testo iš užduočių pavyzdžių, tai yra pirmos klasės pirmam testui išskirtas. Jis atitinka turinio sritį, skaičius ir skaičiavimus, patenkinama pasiekimų lygių ir žinojimo supratimo kognityvinių gebėjimų grupę. Pateiktas, tai matom, kad paveikslę pateiktos užduotis atitinka skaičių skaičiavimų turinio sritį, tačiau pagrindinį pasiekimų lygį ir aukštesnių mąstymų gebėjimo grupę. B dalis atitinka skaičių ir skaičiavimų turinį sritį, patenkinamą pasiekimų lygį ir taikymo kognityvinių gebėjimų grupę. Na, matot, štai vienas iš uždavinių. Tai kaip tai pavyzdys, Mikas turėjo 9 kamoliukų, 7 laiko vienoje rankoje, kiek kamoliukų yra kitoje Miko rankoje. Na vėlgi, kuriant užduotis, jūs taip pat, manau, puikiai žinote, kai ne, tai tarkim, turėdami tą vadovėlį, vadinkim tą mokslo studiją, atsiversdami galėsite pasižiūrėti ir pasianalizuoti ir pabandyti pagal rekomendacijas. Visos lentelės ir paveikslai toje mokslo studijoje yra pateikti, galėsite pabandyti patys kurti. Iš tikrųjų, šiandien paskaita nėra tikslas jūs išmokinti, o tikslas yra supažindinti. Galbūt ateityje neužilgo, kas norėsite labiau pasianalizuoti ir kartu su kolegomis pabandyti kurti. Na,
Kitas pavyzdys, kurį noriu taip pat pateikti, tai yra turinio srities reiškiniai lygtis ir nelygybės, užduoties pavyzdys. Jis atitinka pagrindinį pasiekimų lygį ir taikymo kognityvinių gebėjimų grupę. Na, vienas iš pavyzdžių, kurie yra tame viename iš N testų. Turinio sritis geometrija, užduotis, jis taip pat atitinka patenkinamą pasiekimų lygį ir žinojimo supratimo kognityvinių gebėjimų sritį. Na, matom, kad vaikams yra užduodama užduotis, kuri iš šių figūrų yra stačiakampis ir pažymėk atsakymą teisingai. Na ir kada atliekami, matom, taškų sistemų skaičiavimai, suvedus į skaičiuoklę matome, kurie atsakymai vaikų atitinka kokiam lygiu. Toliau matome turinio srities matavimai užduoti. Jie atitinka patenkinamą pasiekimų lygį ir žinojimo ir supratimo kognityvinių gebėjimų grupę. Vėlgi pažymėk, kur pripilta pusė stiklinės. Vaikai tai praėjo tam tikrą temą ar tam tikrą temų grupę, galės turi žinoti, kaip tai padaryti, kaip atsakyti, kur yra taisyklingas atsakymas. Turinio sritis duomenys arba statistika, užduotis yra pateikta ir jie atitinka pagrindinį pasiekimų lygį ir taikymo kognityvinių gebėjimų grupę. Tarkim, suskaičiuok, kiek ir kokių figūrų yra paveikslėlėje, nuspalvink, kiek langelių yra šioje figūroje. Na ir štai čia yra užduotis, pavyzdys užduoties, kuri atitinka aukštesnį pasiekimų lygį ir siejamos ne su konkrečia turinio sritimi, bet su pasiekimų sritimis. Tai yra gilus samprotavimas ir argumentavimas, matematinis komunikavimas, problemų sprendimas. Ir ši užduotis atitinka aukštesniuosius mąstymo gebėjimus. Matom septintas pavyzdys, jinai išsideda iš kelių. Tai kaip Rokas iš šiaudelius ir plastelinio konstruoja figūras ir iš visų šių detalių berniukas sukonstravo dvi figūras, tai yra, kurias pažymė. Reiškiasi, kaip ir sakiau, įsijungia jau erdvinis mąstymas, gilus samprotavimas, matematinis komunikavimas, jeigu mes išnekam pagal turinio ir veiklos sritis, kurias mes turime ugdyti savo pamokose. Na ir toliau matematikos ir pradinio ugdymo programa, grindžiamų vertinimo testų, struktūra ir požymiai. Na ir kaip sudaromas šitas testas, pabandysiu jums atsakyti. Tai yra pirmos klasės pirmas testas. Testas sudarė 16 užduočių, jūs galite nebūtinai 16, galite daugiau naudoti arba mažiau. Svarbiausia, kad būtų išpildytos visos turinio ir veiklos sritis. Turi dvi A ir B dalis. Testo užduotis atitinka prieš mokyklinio ugdymo programos reikalavimus. Testas taikomas pirmos klasės pradžioje, siekiant nustatyti mokinių pasirengimą mokytis matematikos pradinio ugdymo programą numatytą turinio ir pasiekimų sritis. Galima surinkti taškų skaičius yra 18. Na, žinom, kad pirmą klasę yra rekomenduojama skirti laiką 35 minutės. Ir testas yra sudarytas proporcingai paskirstant užduotis pagal matematikos turinio sritis, pasiekimo lygius, požymius ir kognityvinius gebėjimus. Na ir štai čia yra užduočių pasiskirstymas pagal pasiekimo požymius. Tai tarkim, patenkinamam lygiui yra 7 užduotis, kas sudaro beveik 40%. Pagrindiniam lygiui yra 8 užduotis, sudaro 44%. Ir aukštesniajam lygiui yra 3 užduotis, kur sudaro 16%. Ir proporcingai išdėstytas testas pagal visus testo sudarymo reikalavimus. Štai čia yra
Pateiktas pirmo testo užduočių pasiskirstimas pagal turinio ir pasiekimų sritis. Matom tai, kad užduočių skaičius yra skaičiai ir skaičiavimai yra 9 užduotis, reiškiniai lygtis nelygybės 1, geometrija matai 4, duomenys ir tikimybės 1, na ir komunikavimas bendrosios problemų sprendimo strategijos yra 3 užduotis pirmajame teste. Šitoje lentelėje pateiktas pasiskirstimas pagal kognityvinių gebėjimų grupės. Na, tai, kad žinios ir supratimai yra 6 taikymas, 6 ir aukštesnėji mąstymo gebėjimai yra 4 užduotis. Tikrai kai kam gali sudaryti tai didelę painiavą, bet ta painiava visiškai aiški darosi tuo met, kada jūs turite tas lenteles, turite pavyzdžius ir galite pradėti bandyti kaip puzlę dėlioti. Bet kaip ir noriu priminti, tai tikrai nėra mano tikslas šiandien jūs tai mokinti, galbūt kas ateity norės, tai galbūt kažkokie bus ciklai ir kartu ne viena aš, su komanda bandysime jums atsakyti į visus kitus norimus klausimus. Taigi, matematikos pažangos testų įverčių patikimumui ir vienodumui užtikrinti buvo sudaryta atliktų testų vertinimo metodika, kurie vadovaujantis testo rezultatai priskiriami vienam iš pasiekimų lygiui. Tai aukštesnėji, pagrindinis, patenkinamas arba nepatenkinamas. Aukštesnėji pasiekimų lygiui atitinka 26-33 standartiniai taškai surinkti, pagrindiniai nuo 16 iki 25 standartinių taškų, patenkinam nuo 7 iki 15, žemam nuo 0 iki 6 standartinių taškų. Pasiekimų lygiai išskiriami pagal mokinių pagrindinės turinio gebėjimų sritis, kaip ir minėjau, matematikos žinių standartinių procedūrų atlikimo įgūdžiai, matematinis komunikavimas, matematinis mąstymas ir problemų sprendimas. Na ir štai čia jau noriu parodyti tą tikrąją matematikos pradinio ugdymo programą, grindžiamų testų standartizavimo ir psichometrinės charakteristikas. Kaip matote, tai vyko ne vienerius metus, buvo atlikti 4 etapai, imtinai nuo 17 iki 21 metų. Visų pirma, tuomet kaip ir grįžtant į pirmą dalį mano pranešimo dalies, jūs turite išsikelti savo problemą, kokią problemą jūs norite spręsti. Ir tosios problemos būdu konstruojami užduotis, konstruojami uždaviniai ir jūs galite savo atsakyti įvairius klausimus. Na, tarkim, pavyzdys, tikrai keletą magistro darbų buvo atliekama. Na, pavyzdžiui, vienas iš magistro darbų yra, buvo jau dabar magistras Gražinos Taujanskienės. Tai eduka klasės įtaka matematikos mokymosi pasiekimas pirmoje klasėje. Iškėsi, mūsų tikslas buvo problema iškelta, ar eduka užduotis, eduka klasė gali įtakoti mokinių mokymosi pasiekimus ir kolegė vertino stebėjo, žiūrėjo, ar tai turi įtakos ar ne. Kita kolegė magistrė Laura Kimantienė nagrinėjo fizinio pajėgumo, fizinės veiklos įtaką matematikos pasiekimams, taikant tam tikrus testus. Kiti nagrinėjo nesėkmingo mokymosi, ne, išskiriam vaikus esančius nesėkmingą mokymosi ir mes stebėjome. Tai tikrai N plus K variantų, kuriais galima, turint testus, galima vertinti ir stebėti pokytį. Na, dažniausiai, aišku, stebimas savo pamokos pokytis, jeigu mes esam mokytas ir aš noriu įvertinti savo darbą. Na ir matom, vėlgi aš šiandien akcentuosiu, važiuoju toliau, kad tikrai tas tyrimas vyko ne vienerius metus, buvo renkami duomenys
tie standartizuojami. Na ir štai šitą lentelėje matome, kiek iš viso, koks kiekis buvo mokinių lyties aspektų, išskiriant pirmas ir antras klases. Statistinė tyrimo duomenų analizė atlikta statistiniais programos paketais ir siekiant atskleisti pirmokų ir antrokų matematikos pasiekimus, buvo apskaičiuojami atliktų testų surinktų taškų aritmetiniai vidurkiai, skirtumą tarp didžiausio galimo surinktų taškų skaičius ir realiai surinktų taškų išreikštų procentais. Kiekvienas testo užduotis buvo vertinta pagal tris kriterijus – lengvai mokinių suprantama užduotis arba sąlyga, kuriai buvo priskirti trys balai, pakankamai gerai ir gana gerai suprantama dviem balais, sunkiai arba labai sunkiai suprantama vienerių balų. Na ir apdorojant, tai buvo analogiškai pervesta į vieną pusę balo ir nulį. Taigi, kuo koeficiento reikšmė yra arčiau vienetui, tuo daugiau mokinių užduoti suprato lengvai. Ir kuo šis koeficientas arčiau nuliui, tuo mažiau mokinių suprato užduoti. Na ir štai, tai, kad tyrimas buvo, turėjo etiką, tai tiesiog tai vienareikšmiškai yra suprantamas dalykas, kitaip negalima atlikinėti be gavus tyrimo etikos sutikimą. Na ir štai čia vat noriu parodyti, kaip ir minėjau, kuris arčiau vieneto, tuo testas vaikam yra suprantamas, jie gali jį išspręsti, tai yra užduotis. Tai tarkim, vėlgi pagrįšiu truputėlį į kiekvienos užduoties supratimo laipsnis, įvertintas matematikos turinio ir pasiekimų srities sunkumo koeficientų. Kaip ir minėjau, noriu dar kartą akcentuoti, kad kuo koeficiento reikšmė arčiau vienetui, tuo daugiau mokinių užduotis supranta lengvai. Tai matom, kad mūsų koeficientas yra arčiau vieneto, reiškia, mes galim drąsiai teikti, kad šios užduotis buvo suprantamos ir vaikai tikrai gali jas išspręsti. Tai tiek pagal turinio sritis, matom skaičiai skaičiavimai, kur išskirti du aspektai, skaičių skaitimas, rašymas, palyginimas, aritmetiniai veiksmai, tiek reiškiniai lytis nelygybės, geometrija, iš kurių išsiskiria plokštumos figūrų orientavimas plokštumoje erdvėje. Matom, šiek tiek sudėtingesni, štai šitos užduotis jiems buvo sudėtingesnės. Na ir pačios sunkiausios užduotis buvo duomenų, tai yra duomenų vaizdavimas, diagrama bei lentelių skaitimas. Ir kartais užduoda klausimą, ar galima tokias pačias užduotis taikyti miesto ir rajono kaimo arba tiksliau periferijų vaikam? Tikrai taip. Mes visi mokomės pagal tas pačias bendrasias ugdymo programas ir tie testai yra sukonstruoti laikantis bendrųjų ugdymo programų rekomendacijų. Na, štai čia ta pati lentelė, tik išskirta pagal lyties aspektu. Ir matom, kad taip pat skaičiai skaičiavimai, mes neturim skirtumą tarp berniukų ir mergaičių. Na, truputį daugiau berniukam yra lengviau, bet berniukai visą laiką labiau yra linkę prie loginio mąstymo. Bet jokių būdų mes negalime skirstyti vaikų ir mergaičių, kurie yra humanitarai, kurie yra linkę stimui. Mes uždedam savotišką etiketę, nu, bet pradžių ne, mes to negalim sakyti. Jeigu matom, vaikas neišmoko ir jam šiuo atveju nesigauna, mes galim labiau per konsultaciją, o galbūt vėlgi turint savo sukurtą sistemą tarpinių vertinimo, jūs galite pamatyti, kam sunkiau sekasi, kokia dalis, ir jūs galite padėti tam vaikui išeiti tuo žingsneliu pirmin ir tas vaikas supras ir gebės tai padaryti. Ir juolab, kaip sakau, tai yra pradinis ugdymas, tai yra
tas laiptelis, tas stepas, kurių pagalba, kur jūs, mokytojai, jūsų rankose viskas. Na ir matom, vėlgi išnekant, reiškia, nelygtis nelygybės, skirtumo tarp lyčių neturim, vaikai gali tas užduotis puikiai išspręsti. Na ir grįžtam čia ir vėlgi sunkiau duomenis. Ir įdomiau tai, kad duomenis, duomenų vaizdavimą, diagramų bei lentelių skaitimą sunkiau sekėsi atlikti berniukams negu mergaitėms. Tačiau skirtumo patikimo mes neturim. Na, iš tame paveiksle yra pateiktas pirmos klasės pirmo testo teorinio ir faktinio rezultatų pasiskirstimas pagal pasiekimų lygius vertinamas balais. Štai čia yra faktinis rezultatas ir koks teorinis rezultatas turėtų būti pasiektas. Apgailestaujame, tačiau visa ta duomenų bazė, kurią šiandienai turime, faktinio rezultato aukštesniajam ir pagrindiniam lygiu mes nepasiekėme. Na, džiaugiuosi, kad patenkinamam lygiu taip pat. Lyties aspektu galime pasižiūrėti taip pat, kaip išsiskirstė duomenys. Ir matom, kad pagrindinėme lygyje faktinis rezultatas tarp berniukų ir mergaičių yra panašus ir vėlgi tas teorinis rezultatas, kuris maksimaliai, kuris turėtų būti pasiektas, atliekus testą, jis nėra pasiektas ir užduotis aukštesnėjame lygiai, visi labai norime, visi žiūrime į tą trečią grafą, taip pat nėra, bet tai vėlgi sąlygoja signalą, rodo, kad tų pagalba užduočių, taikant tam tikras metodikas, keičiant mokymo receptą, aš taip pavadinsiu, galima tai pakoreguoti. Bet to mokymo recepto autorius ir virėjas yra mokytas. Ir mokytas gali taikant pasidarę savo po pirmo pusmečio semestro temos praeitos, tai gali pasidaryti savo analizę, ką galėtų patobulinti. Na, žiūriu į laiką, kad tikrai jūsų laikas irgi labai brangus, kad aš tiesiog neužsišneikėčiau, nes galiu kalbėti ir labai noriu palikti 15 minučių gerosiam patirtim pasidalinimui. Štai čia pateikta lentelė. Pirmos klasės pirmo testo teorinio ir faktinio rezultatų pasiskirstimas pagal turinio sritis lyties aspektu. Na, matom, kad teorinis koks rezultatas, ar pasiekėme, ar nepasiekėme, taip pat... Nes aš truputį paprašysiu, jeigu galima išjungite mikrofoną, labai smagu, kad vaikučiai ten yra, mes girdime tikrai, kad vyksta veiksmas mokyklose. Taigi, matom, kad koks yra faktinis rezultatas ir koks teorinis rezultatas, na ir ties aspektu, tai nėra išsiskirčių rezultatų. Ir pasiskirstimas pagal kognityvinius gebėjimus, taip pat vertinamas balais, galima pastebėti lyties aspektu, kaip išsiskiria žinios ir supratimas, tai kad teorinio rezultato taip pat pasiekti nesugebėjome, tiek žinių supratimo, taikymo ir aukštesniųjų mąstymo gebėjimų srityje. Ir kokie tai skaičiai, bet tarkim iš tų viso diapazono mūsų tyriamųjų, štai turim tokį įdomų pasiskirstimą. Na ir keliauju į išvadas, tai kad remiantis analizę ir testo gautų rezultatų charakteristikos, galiu teikti nuo visos komandos vardu, kad pradinio ugdymo programa, grindžiami pradinio ugdymo matematikos pasiekimų ir pažangos vertimo instrumentas, testų rinkinys pirmai antrai klasei yra nuoseklus, teorinių ir praktinių požiūrių naudingas, teikia informaciją apie individualią mokinių ir visos klasės pažangą.
pradinio ūkdymo programa, grindžiamų testų, standartizavimo ir psichometrinių charakteristikų apibendrinimas. Pirmos klasės, pirmos, antros ir trečios testo matematikos turinio pasiekimų srities sunkumo koeficiento lygis priklauso nuo turinio srities, lytis esminės įtakos testų sudarimui neturi. Ir pirmos klasės trijų testo rezultatai parodė, kad geriausiai buvo sprendžiamos patenkinamo lygio užduotis, pagrindinio ir aukštesnio lygio užduotis silpniau. Turinio ir veiklos srities aspektu pirmos klasės pirmas, antras ir trečio testo geriausiai įsprendžiamumas buvo skaičiai ir skaičiavimai, bei geometrija, matai, reiškiniai lygtis ir nelygybės ryčių užduotėse. Kitus ryčių, tokių kaip duomenys, komunikavimas ir bendrosios problemų sprendimo strategijos, užduočių suvokimas ir įsprendžiamumas buvo žymiai silpnesnis. Kognityvių gebėjimų grupių aspektų geriausiai buvo atliktos pirmos klasės, pirmo, antro ir trečio testo žinias ir supratimą atspindinčios užduotis, tai yra taikymo ir aukštesniuosius mąstymo gebėjimus atspindinčių užduočių supratimas buvo vidutinis. Taigi gauti aukšti koreliacijos koeficientai parodė gerą testų vidinį validumą ir duomenų homogeniškumą. Antros klasės, pirmos ir antros testo rezultatai parodė, kad mokiniai blogiausiai supranta ir atlieka aukštesnio lygio užduotis. Antro testo matematikos turinio pasiekimų srities sunkumo koeficiento lygis priklauso nuo turinio srities, tačiau palyginus su antros klasės pirmo testo koeficientais, galima stebėti rezultatų gerėjimą. Antros klasės ant pirmo ir antro testo turinio ir veiklos srities geriausias supratimas buvo atliekant skyriaus skaičiai skaičiavimai užduotis. Prastesni rezultatai atskleidė, kokios yra spragos reiškiniai lygtis ir nelygybės, bei geometrija matai matavimą. Na ir kognityvių gebėjimų grupių aspektu geriausiai buvo atliktos užduotis, atspindinčios žinias ir supratimą. Taikymo srities kognityvinius gebėjimus atspindžiantys uždavinių rezultatai buvo prastesni. Na ir štai čia pateikiu pavyzdį, kaip atrodo testai, kaip jie yra sudaromi, kaip parenkiamos įvairios užduotis. Na, vėlgi, sakau, tai nėra tikslas mane jūs išmokinti, o pateikti, užnorinti, parodyti, kad tikrai yra viskas rankose jūsų. Na, ir šitoje skaidrėje aš jau baigiu, stabdau savo pokalbį. Gerai, tai ačiū labai, atsiprašau, jeigu kažką nuvyliau labiau, kažkam labiau užnorinau, patiko, kažkas pagalvojo, kad tai verta pabandyti, kažkam tai bus didelė pagalba, tai ačiū. Ir gražaus ateinančio penktadienio ir savaitgalio.